metą emocionaliai sugėdotų Lietuvos valstybės himnų. Čia prasideda tiesioginė transliacija iš Kauno Žalgirio arenos. Skiriasi su Žalgiriu. Jis liko 9 taškus ir 7 naudingumo balus. Čia Gyčio Radzevičiaus klaida. Dovydas Giedraitis, kaip sumaniai praneria per keletą metrų Križanauskas, bet komplimentai jaunajam talentui. Gorimas iš toli, rezultatas lygus. Strizienė prie Lauryno Biručio. Stebėtinai fiziškai stiprus yra Fosteris, bet ūgio trūkumas yra... Metimai Laurynui Biručiai buvo blankoka jo atkarpa. Tik po 3,5 taško dviejose žaistose susitikimuose, čia Martynas Echodas. Echodas liko su Evansu. Susikeitimų gynyba taiko nuo pirmojų minučių. Čia Evanso ritaškis puolimas dominuoja šiame mače. 22-17, tai jau būtų toks... Pakankamai rezultatyvus, pilno kilinuko rezultatas. Gerų šansų neišnaudoja žalgiriečiai. Fosteris iš eigos. 3 taškai pirmas. Išmes. Vienas žaidžia. Wow. Gynyba. Fosteris ties klaidos riba. Tos ribos jis neperžengia. Ir geras jo perdavimas Džeminui Delorė. Pagailėjo perdavimą Lavrinovičiui, Lavrinovičius. O, Dirko Novickio stiliumi. Būtent. Ir ten Laurynas Birutis išsprendžia. Echodas perima kamulį. Wow. Čia Lekavičius perdavimą pakelį. Wow. Rauna kamulį iš viršaus. Gerai įžaidė kamulį vilniečiai, Echodui reikėjo pataikyti. Sabneris, kokie ilgi žingsniai. O, ir dar du taškai. Žanauskui, kad netektų 4, pulti prieš 5, Velička reabilituojasi. Ornas smeigia 3 taškus. Po vilniečių krepšių Rytas atsakė 5 puolime atkovotais kamuoliais. 5 ganto Križanausko pražanga ir priežiūrai. Užtrigo Fosteris. Oho, oho, oho. Ir taiklus parkų. Arvanas priverstinis Velička. Arvanas Velička, jeigu... Vėluoja. Lekavičius iš toli. Vėluoja. Lekavičius atsiliepia į tą kvietimą. Klysta Echodas. Šmitas kišteli ranką ir Dimša. Wow! Tomas Dimša. Varžovas. Fosteris. Pameta kamuolį. Birutis suranda Tomą Dimšą. Dimša dar kartą. Tomas Dimša. Vilniaus ryto taškai. Labai greit pertraukėlės paprašė Žibėnas. Fosterio perdavimas taškai čia bet kuriuo atveju būtų baigęs. Fosteris jau siautėjo. Jau čia papiknaudžiavo dideliais veiksmais. Ir Fosteris ties aikštės viduriu sustojo. Sustojo ir persvert rezultatą savo naudai. Tos galimybės Rytas neišnaudoja. Laurynas Birutis. Virtualų raištį iš jo šiandieną perėmės yra Martynas Echodas. Fosteris! Tu juokauji, tu juokauji. Žargonu kalbant, lempiniai tritaškiai. Evansas iki galo, bus vienas. Ir Kynano Evans išmuka Lekavičių 9 sekundės atakai. Išmuša kamulį Lekavičius, Delorie pirmas prie kamulio perdavimas Lukui Uleckui. Uleckas nuo lentos. Pavirvarimas suranda Markusą Fosterį. Vilniaus Rytas gali kontroliuoti kamulį iki galo. Plysta Fosteris, Evansas iki galo. Plius vieną turi Kauno Žalgiris. Nėra per trūkį. Fosterio rankose kamulys. Fosteris veržiasi, Fosteris turi, nespėja išmesti kamulio Fosteris ir negana to, jo metimas netaiklus. Andrėja Trinkierį ir Kauno Žalgiris švenčia įsimintiną, galimai net ir nepamirštama pergalę.